Sveiki, gerbėmiai ir gerbimosios Bitplakiaus žiūrovai. Na, jūs žinote, kad aš nelabai mėgstu ir nesulinkęs daryti konsolių apžvalgų. Tai yra mūsų gerbiamo konsolios darbas, kuris yra padaręs apžvalgas beveik apie kiekvieną retro konsolę. Tad, kas jo nežinojote, galbūt ir taip dar yra, tai būtinai užeikite pas konsolių ir kanalą ir pasižiūrėkite jo konsolių apžvalgas. Na, tačiau čia yra tokia konsolė, kurios konsolius nėra apžvelgęs ir kurios apžvalgos nori ir mūsų draugas Kuzma iš kanalo Mr. DJ Stroke. Tai kodėlgi nesakau, kodėlgi man nepadarius tokios trumpos greitos apžvalgėlės. Na, nežinau, ar čia išeis trumpa apžvalgėlė, bet bandysiu ją padaryti kuo trumpesnę ir išsamesnę, kokie mano bus įspūdžiai iš šios konsolės ir kas čia per do daiktas. Na ir pirmiausiai, ko gero, reikėtų palyginti dydžius su originale Mega Drive ir šita. Nu tai vat, ji yra šiek tiek mažesnė, žinoma, nepalyginamai lengvesnė. Na, o Mega Drive'as, ko gero, daugelis retromanų jau ir taip žinote, kaip atrodo. Ko trūksta šiame form faktoriuje, tai viskas kaip ir panašu atrodytų, tačiau va šito garso rankenėlės ir neimitavo netgi šitos konsolikės gamintojai. Na, o šiaip, iš pirmo žvilgsnio atrodytų viskas kaip ir panašu. Didžiausias skirtumas matomas gale, nes va čia būtent ir yra šios konsolikės privalumas, kas naudoja šiuolaikinius televizorius, tai HDMI lizdas. Nu ir 5 voltų lizdelis maitinimui. Na, o originalus Mega Drive'as turi tik senovišką AV išvesti bei RF išvesti, o maitinimo jam reikia netgi 10 voltų. Taipogi, kaip jau daugelis žinote, turiu ir dar vieną At Games Sega kūrinį, tai vat štai tokį mažylį, kuris netgi yra su infraraudonųjų spindulių pulteliais. Na, nelabai kas gero iš to gaunasi, tačiau vis tiek pažaisti eina. Kas yra blogai su šia konsole, kad ji išduoda labai prastą, iškraipytą Sega žaidimų garsą. Tikiuosi su šia šitos problemos nebus. Ši konsolė taip pat turi bevielius pultelius, bet kaip matėte, turguje aš ją radau tokią vat pliką, tai jokių pultelių čia ir nėra, tačiau čia yra galimybė pajungti įprastus Sega pultelius, tai tą aš ir darysiu. Žinoma, toje konsolėje irgi ta galimybė yra palikta, tačiau jinai skleidžia tik AV signalą ir netgi tik mono garsą. Voltažas čia jau 9 voltai. Na, o ši konsoliukė irgi turėjo, kaip sakiau, bevielius pultelius, bet jie jau veikia ne infrared, o kažkokiu tai bluetoothiniu principu, kiek teko matyti apžvalgose tą jos pilną komplektaciją ir pultelį. Netrukus eisiu pajungti ir išbandyti šią konsolę, tačiau dar norisi pažiūrėti ir į jos apačią, taip kokia čia etiketė. Ir įdomu, kas slypi jos viduje. Štai jau, kaip matote, vienos gumelės ir nėra. Po jomis būtent ir slypi varžtai, kuriuos reikia atsukti, norint įlysti į šią konsolę. Nu ir aš, žinot, labai nekantrauju tai padaryti, tai einam gal ir išardykim ją. Tos kojelės nusima labai paprastai, jos yra klijuotos, tad jas pasidedu saugiai. Nu ir jau esu išsukęs visus čia tuos 6 varžtus, nes dar ir čia yra varžtai. Su paprasto suktuvu jie visai išsusuka. Tačiau konsolė vis tiek neišsiardo. Štai, jinai nepasiduoda. Pasirodo, čia, štai po šiuo šiukšlinė ženkleliu, va, po etikete yra dar viena varžtavietė, kuri ir laiko visą korpusę, neleidžia man įlysti. Tad paimsiu, va, lituoklį ir gražiai
kad neišplėšite etiketės, tiesiog pradeginsiu čia skylutę. Va. Ant darbastalio jau 7 varžteliai ir bandom įlysti į šią konsolę. Ho, ho, ho. Taip, čia kontrolerių lizdai, tenais mygtukas tipo reset, bet jisai išmeta meniu. Čia lemputė. Na, o čia pagrindinė plokštė. Labai įdomi pagrindinė plokštė, tarp kitko. Štai čia, ko gero, bus įrašyti žaidimai. Na, o čia vyksta visa žaidimų emuliacija. O štai čia, įdomus dalykėlis, čia yra pultelių antena. Na, o toliau dar įdomiau. Čia aptinkame slaptą USB mini lizdą ir kažkokį tai jungikliuką. Nu, labai įdomios paslaptys šioje konsolėje. Labai įdomios. Kažin, kas būtų, jeigu aš prijungčiau šitą visą plokštę prie PC. Galbūt čia galima įkelti visiškai savo norimus žaidimus ir jais mėgautis. Na, tai būtinai išsiaiškinsiu vėliau. Na, o kas, kam buvo įdomu, štai viską ir pamatėte. Jūs turbūt žinot, kad aš nebūčiau aš, jeigu neišbandyčiau to, ką jau ką tik pamačiau. Tam reikėjo atsukti varžtus, nes šitas portas buvo labai žemai ir įkišti laido jį nėjo, tai atsukau laidus, atlaisinau pagrindinę plokštę ir štai jau pajungiau į USB kabelį ir tiesiai į PC. Ir mano nuostabai šitas aparatas yra aptiktas. Štai jo pavadinimas RK3036 ir galime įlysti į jo failų sistemą. Na, pažiūrim, gi įdomu. Vova, vivo. Nand flash. Ir netgi 2,79 GB vietos čia yra. Wow, visai neblogai. Užeikime, kas viduje. Ulala. Kas DCM? Tuščia. Einam į Android. Tuščia. Lost Direction kažkoks. Tuščia. Music. Tuščia. Pictures. Irgi nėra. Ringtones. Nėra. Alarms. Tuščia. Download. Tuščia. Movies. Netgi tų. Nėra. Notifications. Tuščia. Podcasts. Visiškai tušti failai. Arba kompiuteris nesugebė jų atpažinti, arba kažkas panašaus. Tačiau, kaip matote, juose nieko nėra ir čia. Kažkuo man primena kažkokį tai Android darinį. Nes yra ir tokių dalykų, kurių šiai konsoliai visiškai nebūdinga turėti. Tad štai toks experience'as pajungus šitą aparatą prie PC. Nu ir žinot, vis dėlto neatsispyriau pagundai. Įrašiau keletą Sega žaidimų į netgi skirtingais formatais. Įrašiau netgi muzikos, štai Mr. DJ Stroke'o sukurtų gabaliukų. Tačiau pajungus konsolę prie televizoriaus, jokių failų konsolė neatpažino ir rodė tik tuos pačius jau joje buvusius įrašytus žaidimus. Kas įdomu, kad pajungus USB šviečia ir tiesiog maitinimo lemputė konsolėje. Atrodo, vaizdelis liktai konsolė būtų įjungta. Na,
Iš dalies taip ir yra. Jinai gauna 5 voltus per USB. Įdomus dalykėlis. Na, dabar eisiu surinkti visą šią konsolę ir tada jau bandysim jungti prie televizoriaus. Konsolė surinkta ir pajungta prie televizoriaus. Ja pajungtas HDMI lizdas ir maitinimo blokas. Tiesa, maitinimo bloko aš jo prie jos neturėjau, kaip žinote, ją radau visiškai pliką. Tad jūsų žiniai, jai tinka puikiausiai PSP maitinimo blokelis, krovimo, kitaip sakant, blokas, originalus PSP, 5 voltai, 2 amperai, ją paveža. Na, bandžiau jungti ant įvairių telefonų kroviklių senesnių, deja, jinai pasileidžia, bet jungų žaidimą jinai išsijungia automatiškai, nes matyt, nepakanka srovės stiprio, per mažai amperų. Tad štai, naudoju jau savo gamybos blokelį, kurį pasidariau, jau jis yra 2 amperų, 5 voltų ir puikiausiai veikia. Kaip ir sakiau, jeigu neturite kažko panašaus, tiesiog junkite ant PSP. Kištukas šiek tiek sunkiai lenda, tačiau viskas veikia. Nu ir ką, jungiam. Ilgokai startuoja konsolė, bet voilà. Na ir štai va toks paprastas meniu. Kairiame kampe apačioje matome pultelio tokią diagramą, kurioje parodyta, kaip valdyti visą šitą meniu. Įdomu, kad per meniu punktus, pavyzdžiui, aukštyn, žemyn, einame su B ir C mygtukais, o su kryželiu jau renkamės kiekvieną atskirą žaidimą. Žaidimai tarsi suskirstyti į kategorijas, čia galima įsidėti savo favoritus, savo mėgstamiausius žaidimus, tai pakanka padaryti, pavyzdžiui, paspaudus A, pasirinkame, pavyzdžiui, kokį Altered Beast, štai išmeta lentelę ir dešinėje, pačiame viršuje, kamputyje yra žvaigždutė. Ir pakanka paspausti C mygtuką ir ši žvaigždutė, kaip matote, užsižiebė geltonai. Užsižiebus geltonai žvaigždutėj, galime su B grįžti atgal ir įeiname į favoritus ir jau štai Altered Beast'as įdėtas į favoritų sąrašą. Na, o čia viršuje cartridge slot ir jis aktyvuojasi automatiškai, kai yra įdedamas žaidimas. Vėliau išbandysime ir tai, na, o dabar paleiskime ką nors iš čia esančių žaidimų. Tiesa, bonus games, na, čia tikrai nelabai ką rasite gero sužaisti, čia tokie kažkokie homebrew žaidimukai, be reikalų jos čia įdėjo, iš tikrųjų nieko įdomaus tarp jų čia ir nėra, nebent įskyrus vieną žaidimuką, kurį aš jums tuoj ir parodysiu. Štai šitas žaidimukas, Wall Breaker. Ir tuoj pat galėsite patys įsitikinti, į ką jis jums bus panašus. Yra ir muzikėlė. Galima žaisti ir dviese, na, bet kadangi esu vienas, tai pažaisiu vienas. Na ir kaip jums atrodo? Kieno žaidimo prototipą jie čia klonavo? Taip, taip, čia ir labai panašu į Battle City, tik tai tokia supaprastinta ir neįdomiai padaryta versija. Nėra erelio, štai čia va turėtų būti erelis per Battle City, bet deja erelio nėra, nėra ko saugoti. Tiesiog tikslas žaidime išnaikinti visus čia atsirandančius tankus. Na, o jų, kaip matote, kampe kairėje liko dar 14. Na, ir renkasi power-upai. Štai susprogdino mane. Einu, pasiimsiu power-upą, kuris, manau, ir nebus labai toks reikšmingas. A, čia šarvas, šarvas. Na, ir taip, išaudžius visus tankus, žaidimas vėl pasileidžia iš naujo. Yra tokia lentelė, kurią tuoj pat parodysiu. Štai, kad nereikėtų laukti, išnaikinau visus tankus. You win.
Ir kaip ir per Battle City pasirodo štai tokia lentelė, tiesa skaičiukai be jokių efektų. Na, viskas, kaip sakiau, supaprastinta. Na ir stage antras šiek tiek pasikeičia struktūra plytų išdėstimo, bet ir vėl tas pats per tą patį. Pakeiskime žaidimą, o tam reikalui pakaks ant šito pultelio paspausti mygtuką Mode. Štai, išsimeta lentelė, kurioje galima pasirinkti seivą. Vat kas yra privalumas jau šitos konsolės, kad ji turi seivų galimybę. Na ir galima uploadinti seivą ir tuo pačiu ją pačiu paspaudus užbaigsime žaidimą. Start tęsime, na ir dar galima įjungti scan linijas paspaudus į viršų. Na, gal parodysiu, kaip atrodo šitas scan linijos. Na, toks kaip vertikaliai, tai yra horizontaliai subraižytos linijos, tokios kaip imitacija CRT, ta prasme kineskopinio televizoriaus. Galbūt kažkam iš jūsų taip ir įdomiau būtų, bet nežinau, man tai neduoda daug kažkokio tai bonuso tam žaidimui. Taip netgi daug ryškiau atrodo man, bent jau asmeniškai. Ok, vėl spaudžiu tą patį mygtuką, spaudžiu į apačią ir užbaigiu žaidimą. Dabar su back grįžtu ir neberodysiu daugiau tų bonusinių žaidimėlių. Čia iš tikrųjų apgailėtinėje visi kiti. Na, o gal įeikime į kokį nors žinomesnį žaidimą ir pabandykime, kaip jie veikia. Įdomu tai, kad į šitą būtent žaidimų kompiliaciją neįdėjo nei vienos Street of Rage dalies, kas praeitoje konsolikėje iš Ad Games, kurią esu padaręs apžvalgai, kurią jums įrodžiau ką tik mažyti tą konsolytę, joje yra Street of Rage žaidimai. Na, o šitoje kažkodėl tai jų neįdėjo. Nors įdėjo gana neblogų. Netgi štai iš Master System pirmo modelio slaptas žaidimas Sraigės ta uola. Taip, ir čia vat daugybė garsių ir brangių RPG žaidimų yra taip pat. Ir Šinobis. Taip, daugybė įdomių Master System ir Game Gear netgi žaidimų čia yra pridėta. Taigi, žaisti tikrai yra ką, bet kaip žaidžiasi tie žaidimai? Va dabar tuo ir išbandysime. Ir gal paimkime Mortal Kombat. Ir būtent trečią dalį, nes aš šitą žaidimą jau bandžiau ir nenoriu spoilinti, bet labai nusivyliau. Praktiškai šito žaidimo yra neįmanoma žaisti. Bent jau taip, kaip jis yra čia emuliuojamas. Tiesiog tragikomedija kažkokia gaunasi. Ir tuoj pat pamatysite, kodėl taip yra. Spaudžiu start. Einu į game. Pasirenku savo mėgstamiausią Sonya. Ok, kad daug čia neapsikvailinčiau, einu pat lengviausia. Ir dabar pamatysime tą dalyką, kodėl neįmanoma pažaisti šio žaidimo. Čia viskas vyksta labai greit. Tiesiog kaip žaidimas ant steroidų. Ir pažvelgite, koks greitis. Jau ir taip trečio dalis yra greita. O čia viskas dar greičiau. Tiesiog kaip sugreitintam kino filme. Pašokus į orą net neįmanoma ištiesti kojos. Ir spirti. O jau ką bekalbėti apie kitus efektus. Nu žiauriai, greitai čia viskas juda. Štai, ir net nespėjau išties kojos spyriui, pavyzdžiui, va. Viskas. Ne, šitos dalies tikrai yra neįmanoma žaisti ant šios konsolės. Spaudžiu šalin išjungti žaidimą. Na, su antra dalimi reikalai geresni, visai neblogai žaidžiasi, tik kiekviename žaidime, ką pastebėjau, yra tarsi frame toks dropas, ar kaip čia pasakyti. Gal įjungsiu aš kokį nors iš žinomesnių visiems žaidimą. Na, tai pavyzdžiui, kad ir Sonic pirmąją dalį.
Ir gal ir jūs pastebėsite per šitą video, kaip čia trūksta kadrų. Atrodo, kad žaidimas eitų taip choppy. Bet vat kas yra gerai, kad muzika nėra iškraipyta. Muzika tikrai veikia puikiai. Na, ar jūs nepastebite tų kadro trūkumo? Na, gal įgreitinsiu aš Sonicą. Gal tada ryškiau matysis. Bent jau mano akiai tikrai trūksta kadrų. Bet kas yra gerai? Galima atsukti 6 sekundę žaidimą. Tam te reikia paspausti start ir atgal. Kombinacija štai tokia. Start ir atgal. Ir atsukame laiką. Netgi 6 sekundės. Čytinimas, bet kartais praverčiantis dalykas. Na kągi, dar kartą pabandau įsibėgėti, kad pamatytumėte tą visą choppy vaizdą. Na, tikrai, emuliacija nėra tobula. Nesakau, kad jinai yra labai bloga, bet tobula tikrai nėra. Turbūt jau pastebėjote, kas žaidžiate Sonicą, yra kažkoks stabdis arba tiesiog frame kažkoks trūkumas. Nežinau, turėjote pastebėti tai, kas žaidžiate Sonic žaidimus. Čia esu pajungęs abi AtGames konsolės ir tai yra padaryta tam, kad galėtume sulyginti, kaip gerai yra atkurtas čia garsas ir kaip blogai yra atkurtas čia garsas. Tam reikalui naudosiu Comics Zone žaidimą, nes būtent šis žaidimas yra irgi įrašytas šioje konsolėje. Na tai palyginkim. Duodam garso ir jungiam Comic Zone ant Sega's HD. Neblogai. Na, o dabar perjungiu į SCART režimą ir žaidimas ant mažosios AtGames konsolikės, taip pat paruoštas Comics Zone ir spaudžiu jį. Klausomėms. Tiesiog baisu, negaliu klausyti. Na, o dabar išbandykime porą kartridžių, tiesiog kaip jie veikia su šia diskete, su šia konsole. Ir tam yra nebūtina išjungti, tai yra būtina, gal jums pasigirdo nebūtina, bet tai yra būtina, išjungti konsolę prieš dedant kartridžą, nes kitu atveju konsolė net pažins čia esančio žaidimo. Nu ir įjungiam. Ir žinoma, dabar viskas vyks automatiškai. Žaidimas bus išmestas tam tikrame meniu. Na, tuoj viską ir pamatysite. Štai, pirmiausiai jis užsikrauna ir išmeta va tokį logotipuką. Dabar spaudžiu Start arba A. Ir paleidžiam šitą žaidimą.
Kažkaip girdžiu, kad muzika liktai eina striginėdama. Žiūrime, kas bus toliau. Spaudžiu start mygtuką. One player. Race. Ir jau iš karto netgi čia matau, kad eina choppy vaizdas. Per original konsolę čia viskas eina smooth. Na, einam į patį žaidimą ir pažiūrėkim, kas ten dėsis. Wow, kas čia dabar? Koks garsas? Kokia grafika? Iš kur ta juoda linija čia? Wow, sutemo. Prašvito. Kas čia per dedas per to? Jesus Christus, iš kur ta juoda linija? Garsas pavėluotas, aš jau seniai atsitrenkiau į tą mašiną. Vėl sutemo. Kokie glitchai tiltų. Čia tai bent. Efektai kaip reta. Tokių kasdien nepamatysi. Garsas kažkoks berzgintis. Iš kur tas ratėjimas? Bet ta jo dalinė per vidurį tikrai... Čia tai geras. Nu, žodžiu, įdomybės. Jesus Christus. Kas deda su šito žaidimu čia? Gerai, pauzė ir čia pauzė. Kadangi žaidimas yra užsilaudinęs pačioje konsolės atmintyje, tai aš įtariu, kad nieko nenutiks, netgi tada, jeigu aš ištrauksiu šią disketę tiesiog į žaidimo dabar. Jep, ir aš buvau teisus. Kai tik užsikrauna žaidimas į konsolę, disketė yra nebereikalinga. Na ir pabandykim paleist žaidimą dabar. Ar jis veiks? Kaip manote? Atspaudžiu pauzę. Opa! Duodu gazo ir žaidimas tęsiasi lygtai niekur nieko. Visi glitchai, visi garsai išlikę taip kaip buvę. Ir naktis vėl! Ir diena vėl! Įdomu yra ir tai, kad pavyzdžiui resetinus, na, programiškai, kaip sakant, per pultelį resetinus žaidimą išjungus, jisai išlieka atmintyje ir mes galime sužaisti kažką kitą ir vėl grįžti į tą patį žaidimą. Tas yra visai neblogai. Tačiau vos tik išjungiame konsolę, jau paspaudžiame išjungti, tada žaidimas iš karto išsitrina. Na ir dabar įdėkime kitą žaidimą. Keistai atrodančių viršelių. Earthworm Jim. Štai ir vėl turime logotipą kartridžo su skrolinančiu tekstu Earthworm Jim 2. Žaidimas atpažintas, tad bandykime jį paleisti. Spaudžiu start. Ir voilà! Ok, nebežiūrim filmuko, pasiklauso muzikėlės. Nu, atrodo viskas kaip ir ok. Čia buvo prasidėjęs demo, dabar spaudžiu start. Start. Ir greičiau į žaidimą. Norim išbandyti, kaip atrodo pats žaidimas. Greičiau. Oh yeah. Nu, žinokit, not bad. Girdžiu netgi ryškų stereo garsą. Labai gražu.
Garsas išties kokybiškas. Vaizdas gal šiek tiek ir eina čiopį, bet... Bet tai nėra blogai. Žaisti tikrai galima. Oh well. Tai man patinka. Žodžiu, Earthworm Jimą galima žaisti ir tikrai mėgautis žaidimu, neprarandant nei smagios jo muzikos, nei kažkokių tai didelių grafinių praradimų. Viskas atrodo cool. Na ir žinoma, galime ištraukti kartridžą ramę dušę. Žaidimas veiks be jokių problemų toliau. Kągis, atėjo pabaiga šiai netokiai jau ir trumpai virtusiai apžalgėliai. Paskutinis žodis apie šią konsolę būtų tai, kad jinai neveiks su jokių Everdrive'u, taip pat neveiks ir su Virtua Racing žaidimu ir dar būt gal keletų kokių žaidimų įdomesnių ten, kur yra kokie tai čipukai ar tai kokie tai seivukai. Gali būti ir tokių išimčių. Ar verta jį turėti ir mėgautis juo kaip žaidimų aparatu pagrindiniu? Nu, ir taip ir ne. Kas neturite galimybės turėti kineskopinį televizorių ir pasijungti originalios segos prie jo, tai žinoma, jums šitas aparatas tikrai turėtų praversti, nes čia ir HDMI portas, ir stereo muzika, ir koks tik be galėtų būti pats ryškiausias vaizdas. Tikrai nėra jis labai toks blogas, nėra toks blogas kaip šis, bet turi savų minusų ir šiek tiek savų pliusų. Na, dėl pliusų pasakyčiau, kad yra seivai pliusas, kas šiais laikais jau yra privaloma. Na ir tas toks čiut-čiut čytinimas galbūt, kad galima atsukti 6 sekundės žaidimo. Tai irgi visai gali praversti kai kuriuose sunkiuose žaidimuose. Taigi, o paskutinę nuomonę pasidarykite patys, nes čia jau viską rinktis jums. Man jis kainavo tik 2 eurus, tad aš neturėjau ko prarasti ir taip pat su jumis pasidalinau viskuo tuo, kuo ir pats patyriau su šia konsole per tą tokį trumpą laiką nuo sekmadienio. Tad kągi, dėkoju, kas pabuvote šiame video, na ir susitiksime kitose filmukose. Iki!